Latvijos ir Lietuvos bendradarbiavimo per sieną programa pasienio regionams atvėrė galimybę stiprinti tarpusavio ryšius ir įgyvendinti įvairių sričių projektus. Abiejų šalių bendradarbiavimui didelę reikšmę turi turizmas ir pasienio regionų kontaktai. Todėl ir buvo įgyvendintas projektas informacinės technologijos geresniam pasienio regionų pasiekiamumui. Vadovaujantis projekto partneris viešoji įstaiga Šiaulių regiono plėtros agentūra džiaugiasi pasiektais projekto rezultatais. Prieš pat turistinio sezono pradžią Šiauliuose įrengti du informaciniai terminalai. Jie skirti tiek miesto gyventojams, tiek svečiams. Informaciniuose terminaluose kur kas lengviau randama informacija apie Šiaulių regione lankytinus objektus, turistams skirtas paslaugas. Jau dabar informaciniai terminalai populiarūs ir naudojami, nes informacija prieinama 7 dienas per savaitę, 24 valandas per parą. Na, informacinės technologijos išties jos vis sparčiau žengia į mūsų dabartį, jos vis plačiau yra naudojamos ir praktiškai tikrai informacijos jau ieškome dažnai nebe rašytiniai kažkur spaudoje ar knygose, bet siekdami ją rasti kuo greičiau, dažnai kiekvienas ieškome internete. Ir kada rengėme projektą, kada siūlėme jame dalyvauti, tai išties klausime visų partnerių, ko reikėtų. Kiekvienas vis tiek yra kažkur tai nuvykęs, persivežęs iš kitų šalių patirtį ir taip pat susidūrę su problemomis dėl informacijos tiesiog nepasiekiamumo. Tos priemonės kaip stendai, jos tikrai yra reikalingos, bet jos yra trumpalaikio poveikio, kai ne visiems prieinamos, ne visiems randomos. Todėl atitinkamai pasirinkome būtent informacinių technologijų plėtrą tam, kad kuo plačiau galėtumėm skleisti informaciją, kad kuo daugiau galėtų lankytojų rasti informaciją tiesiog internete. Šitas projektas, juo galėtumėm pasidžiaugti, jis buvo sėkmingas projektas. Jeigu ir kildavo vienos ar kitos administracinės problemos, tai jos išties buvo, na, sakykime, nesudėtingos ir sprendžiamos, ir partneriai tikrai labai geranoriški šitame projekte, ir vien dėl to tikrai norisi galvoti ir apie tolimesnius bendrus projektus, kad nenutrūktų ta graži draugystė, kuri prasidėjo, nes išties Šiaulių regione taip pat projekte dalyvavo Kurtuvėnų regioninio parko direkcija, taip pat dalyvavo Gražutės regioninio parko direkcija, Biržų regioninio parko direkcija, Zarastų. Atitinkamai pagal visų partnerių veiklos specifiką Lietuvoje buvo kviečiami partneriai ir iš Latvijos, tai Gamtos apsaugos agentūra Latvijoje, Kraslavo savivaldybė, Dvietės seniūnijų asociacija. Tai išties partnerius vienijo bendra idėja, bendra veikla, kurią tiesiog kasdienybėje vykdome. Antrasis projekto partneris – Gražutės regioninis parkas. Parko direkcija ir lankytojų centras – tai vieta, kurioje geriausia suplanuoti ir pradėti savo kelionę. Čia teikiama išsami informacija apie visas lankytinas vietas, aktyvaus turizmo programas, apie turizmo paslaugų teikėjus. Lankytojų centre veikia jūrų muziejus, įrengta Salako krašto etnografinė ekspozicija, veikia parodos. Gražutės regioninis parkas prisijungė prie šio projekto, nes yra turistams patrauklus regionas. Projekto vykdymo metu buvo sukurta internetinė svetainė, kurioje visa medžiaga patalpinta ne tik lietuvių, bet ir anglų, rusų bei latvių kalbomis. Parko darbuotojai teigia, jog svarbus ne tik bendradarbiavimas tarp sienų, bet ir bendravimas. Artimiausi kaimynai Latvijai, tad kuriamos tokios turistinės veiklos, kurios suteiktų kuo daugiau informacijos turistų gimtąją kalbą. Mes turime įrengę šiuo metu atnaujinę Degučių pažintinį taką. Take taip pat yra įrengtos informacinės stotelės dviejomis kalbomis, tai lietuvių ir latvių kalba. Yra integruoti audio gidai, tai vėlgi su išmaniuoju telefonu galima nusiskaityti QR kodą ir pasiklausyti istorijos tame pažintinėme take keliaujant mišku. Na, nereikia skaityti informacijos, ją gali lankytojas parsisiųsti savo telefoną ir vaikščioti, klausytis tiek istorijos, tiek paukščių garsų, tiek gyvūnų balsų. Na, tai tokia vat interaktyvi, tokia, kaip sakant, ekskursija laukia. Parko internetinėje svetainėje ir informaciniuose stenduose yra aplikacija išmaniajam telefonui. Taip pat projekto metu yra sukurta 10 virtualių apžvalgos bokštų, tad lankytojai gali pasidaryti virtualioje aplinkoje ir dar prieš kelionę pamatyti, kaip atrodo ši teritorija iš paukščio skrydžio. Manyčiau, kad
Vis dėlto mums svarbu sulaukti kuo daugiau lankytojų mūsų teritoriją, pritraukti kuo daugiau turistų iš, tiek iš Lietuvos, tiek iš Latvijos, na ir tiek iš tolimesnių kraštų. Aš manau, kad būtent šitas projektas mums padės tą pasiekti, o kuomet atvyks daugiau lankytojų mūsų teritoriją, bus laimingesni ir paslaugų teikėjai, kurie na, galės, kaip sakant, uždirbti šiek tiek pajamų daugiau. Bus patenkinti ir vietos gyventojai, nes tarsi vasara, kuomet išties atgyja miestelį Zarasų rajone, Salako miestelis, regioninio parko miestelį, kaimai, tai na, išties ta tokia jaučiasi toks kurortinis, žinau, jausmas toksai, tarsi gyventume kurorte. Kurtuvėnų regioninis parkas, dalyvaujantis projekte kaip trečiasis partneris, jau anksčiau pastebėjo, kad parko lankytojams trūksta pateikiamos informacijos, tad dalyvavimas šiame projekte labai svarbus. Bendraudami su projekto partneriais kartu nutarė, kad reikalinga nauja internetinė svetainė, kuri turi būti turistams patraukli ir informatyvi, taip pat reikalinga mobilioji aplikacija, informaciniai terminalai, stendai, kurie turizmo informacijos centruose yra dažnai sutinkami. Štai matot, per pastaruosius metus Kurtuvėnus daug kas pasikeitė ir nu, tapo pamažu tokiu, tam tikrų turizmo traukos centro Kurtuvėnai. Ir be abejo norisi tą kuo plačiau pristatyti ir kad žmonių patogumui būtų galima, žinot, mes dirbam iki 5 vasarą, būnam šeštadienį, sekmadieniais, bet irgi ilgi vakarai prieina daug žmonių. Ir jie, kad savarankiškai galėtų gauti patikimą informaciją. Tai ir buvo sugalvota, kad visų pirma, reiškia, pritaikyti mūsų internetinę svetainę mobiliojom aplikacijom, kad būtų galima iš išmaniųjų telefonų gerai vartyti mūsų puslapį, taip pat pritaikyti jo struktūrą taip, kad būtų akcentuota daugiau turizmas ir pastatyti informacinį terminalą, kad galima būtų bet kada, ar mes dirbam, ar nedirbam, atėję čia prie lankytojų centrų žmonės galėtų gauti informaciją. Taip pat tokį matyti reklaminiai stendai įvažiuojant, kad atkreipdėmėsi, kad čia vis tik tai vietovė kažkokia kitokia įdomi žmonėm. Kurdami informaciją, parko darbuotojai parengė Viktorinos klausimus. Žmogus esantis prie lankytino objekto savo išmaniuoju telefonu gauna klausimą. Pateikęs atsakymą, gauna papildomą informaciją apie šį objektą. Viktoriną galima tęsti toliau apie kitus objektus ir tokiu būdu plačiau susipažinti su parku. Mūsų istorija glaudžiai susijusi su Žiemgalos, su Latvijos pasieniu, bet dėja tas kultūrinis bendravimas, tas informacijos pasikeitimas yra labai, labai menkas. Ir jeigu žiūrint į tą patį turizmą, tai nu, 100 km spinduliu jau siekia Rygą. Tai iš visų Latvijoje tam pasienyje gyvena apie 1 milijoną žmonių, kurie potencialūs mūsų teritorijų lankytojai. Deja, tas kultūrinis bendravimas yra toks sutrikęs. Tai jeigu kalbant apie va, tokias programas, kaip bendradarbiavimas tarp sienos, tai manau, kad jos turėtų tęstis ir iš visų daugiau mes turėtume mokėti latviškai, ar ne Latvija turėtų mokėti lietuviškai bent jau pasienyje. Kurtuvėnų regioninio parko darbuotojai sako, kad iki šio projekto nedaug žinojo ir apie latvius. Bendradarbiaudami su partneriais iš Kraslavos ir Bebrienės atrado bendrų istorinių faktų. Grafas Pleteris, kuris įsigijo Kurtuvėnų dvarą, yra gimęs Kraslavoje, o iš Bebrienės yra kilusi garsioji Pleterių Zuberkų giminė. Tad nuo šiol projekto partnerius sieja ne tik bendradarbiavimas, bet ir bendra istorija. Ketvirtasis projekto partneris Biržų regioninis parkas. Jo vadovas pasakoja, kad idėja pastatyti informacinį terminalą kilo prieš 10 metų. Daug turistų keliauja neorganizuotai, dviračiais, nuosavais automobiliais, lanko įvairius gamtos kultūros objektus. Šalia tų objektų stenduose informacijos buvo nedaug. Šio projekto metu įrengtas lauko terminalas, sukurta mobili programėlė, virtualus gidas iš 15 parko vietų. Lankytojai atsisiuntę mobilią programėlę į savo išmanųjį telefoną gauna informaciją ne tik apie visus lankytinus objektus, bet ir teikiamas paslaugas. Aprašymai yra pateikti keliomis kalbomis. Kasmet pas mus, pavyzdžiui,
apsilanko daugiausia, aišku, galbūt pavieniai, darbo kolektyvai atvažiuoja, ekskursijos grupės. Atvažiuoja nemažai jo moksleivių, todėl kad mes ekskursijas vedam ne tik lietuvių kalbą, bet ir latvių kalbą. Ir tai jiem kažkaip labai patraukia šitas kraštas. Be to, šalia mūsų lankytojų centro, iš viso čia už 100 metrų, yra garsi Biržų pilis su savo pilimais, su ką tik atstatytų arsenalu. Biržų senamestis, kuris dar kažkiek dar gyvuoja ir turi tam tikrą vaizdą. Taip pat šalia yra Širvėnos ežeras, pats seniausias dirbtinis tvenkinys Lietuvoj. Tai irgi dideli, kaip sako, tokie gamtiniai, kultūriniai turtai, kur yra viskas šalia, kaip sako, mūsų lankytojų centro. Zarasų rajono turizmo informacijos centras – penktasis projekte dalyvaujantis partneris. Projekto metu nupirktas įdomus mobilus interaktyvus stalas. Tai jis yra funkcionalus ganėtinai ir neturint omeny vien svetainės, nes jo galima, jis paprasčiausiai gali būti kaip multimedijos priemonė. Nu, pavyzdžiui, su USB raktu gali ir nuotrauką žiūrėti, ir filmus, ir muzikos klausyti. Ir turbūt smagiausia dalis, kurią aš parodysiu, tai būtų turbūt mažiesiems lankytojams. Kaip mes jau rodėm, vat yra tokios funkcijos paišimo, pavyzdžiui. Na, aš gal prastai paišau, bet vat yra tokias. Taip pat galima, jeigu kažkam labai patiko jų mažosios atžalos kūrinys, tai gali ir išsisaugoti šitą nuotrauką ir po to mes jiems kaip nors elektroninių paštų išsiųsime kaip atminimą. Turistų patogumai šiame stale yra įdiegta interaktyvi internetinė svetainė. Šioje svetainėje galima rasti begalę naudingos informacijos. Pavyzdžiui, lankytinos vietos, kurios sugrupuotos į top lankomiausios Zarasuose, Zarasų rajone, pažintiniai takai, paplūdimiai, gamtos ir kultūros paveldas bei kitos. Svetainės apačioje įdiegtas QR kodas. Ji nuskaitė ir į savo telefoną atsisiuntė mobilią aplikaciją, turistai ras naudingą informaciją apie paslaugas su nuotraukomis žemėlapiais renginių grafikų. Visa informacija yra parengta keturiomis kalbomis, tad bet kurio šalies turistas jie gali laisvai naudotis. Taip pat įsigijome nešiojamą kompiuterį. Nešiojamo kompiuterio viena iš pagrindinių paskirčių, kad atvykęs lankytojas galėtų pasinaudoti kažkokiamis viešosiomis paslaugomis. Tai galbūt jam reikia atsispausdinti kelionės biletą. Tai mes vis laik su malonumu pakviečiam turistą, kuris galėtų prisėsti, pasinaudoti internetu, atsispausdinti tą biletą ir keliauti toliau. Šalia turizmo informacijos centro patalpų įrengtas informacinis terminalas. Jų atvykę svečiai gali naudotis bet kuriuo paros metu. Tarkim, savaitgalį atvažiavus, kai nieks nedirba, galima pasižiūrėti visą informaciją, susirasti ir nereikia jokių darbuotojų savo, pats gali viską pažiūrėti. Juk dabar kiekvienas išmaniojų telefonų gali bet kurioje vietoje prisijungti prie interneto ir pasižiūrėti, paieškoti informacijos. Tai, kiek žinau, čia irgi yra mobili aplikacija, galima ją atsisiųsti telefonu ir bet kada pasižiūrėti. Projekto įgyvendinimo metu taip pat nupirktas audio sistemos, kurios padės ekskursijų vadovams pristatyti objektus, o turistai galės juos apžiūrėti ir laisviau vaikščioti, nes audio sistemų veikimo zona siekia 50 metrų. Lietuvos ir Latvijos bendradarbiavimo per sieną projekto metu Latvijos gamtos apsaugos agentūrai priklausančio Kemeri nacionalinio parko teritorijoje įgyvendintos naujos interaktyvios priemonės, kurios skirtos turistams. Projekto metu sukurtas virtualus turas, atnaujinta svetainė, papildyta turizmo informacija. Parko teritorijoje įrengti 43 informaciniai stendai, kuriuose yra QR kodai. Jais prisijungus prie mobiliųjų programėlių, turistai gauna ir kitokios informacijos, kuri pateikiama keturiomis kalbomis. Šis projekts, es domāju, ka mums ļaus sniegt labāku informāciju apmeklētājiem par Ķemeru Nacionālo parku, lai arī mums pašiem liekas, ka līdz ar mūsdienu tehnoloģiju attīstību cilvēki var aizvien labāk mājās sagatavoties savam ceļojumam. Mūsu pieredze rāda, ka pie mums informācijas centrā cilvēki nokļūst nesagatavojušies. Viņi ierauga zīmi ceļmalā, viņi atbrauc uz informācijas centru, un tad mēs viņiem sākam stāstīt, kas ir Ķemeru Nacionālais parks, ko šeit var redzēt, ko var redzēt vēl bez Ķemeru Nacionālā parka. Tā kā mums tagad būs šis te modernais
terminālis, kur varēs ar informāciju iepazīties arī elektroniskā veidā, tas mums krietni palīdzēs šo informāciju gan sniegt, gan arī uzlabos tās informācijas sniegšanas kvalitāti. Tādēļ, ka laikā, kad turisti ir ļoti daudz, agrā pavasarī, vasarā, arī agrā rudenī, vienam cilvēkam informācijas centrā strādājot var būt grūti uzreiz visiem sniegt šo te informāciju. Bet tagad tie cilvēki, kas viena daļa varēs informāciju iegūt pie mūsu cilvēka, un otra daļa tikmēr jau varēs patstāvīgi saplānot savu maršrutu un informāciju iegūt ar šī te jaunā termināļa palīdzību. Tādēļ mēs to tiešām ļoti novērtējam. Šajā projektā kopskaitā ir 8 projektu partneri, 5 no tiem ir Lietuvas partneri un 3 no Latvijas. Latvijas partneri ir Dabas aizsardzības pārvaldē, Ilūkstas pašvaldības Bebrenes pagasta pārvalde, kā arī Krāslavas pagasta pārvalde, Krāslavas pašvaldība. Un attiecīgi arī gan Krāslavas, gan Ilūkstas pašvaldības ir izveidojuši līdzīgu infrastruktūru, kā arī sagatavojuši līdzīgu turismu informāciju. Krāslavas pilsētā ir uzstādīts viens informācijas termināls, savukārt Bebrenes pagasta pārvaldē. Bebrenes pagastā ir 2 informācijas termināli, kā arī virkne informatīvo stendu. Siekdama pagerinti turizmo informacijos prieinamumą, naudojant šiuolaikines technologijas, Krāslavos savivaldybė įgyvendino kelias veiklas. Įvažiuojant į Krāslavos miestą įrengti 5 nauji informaciniai stendai, kuriuose yra QR kodai. Jų pagalba galima greitai ir lengvai gauti visą norimą informaciją. Taip pat pastatytas naujas informacinis terminalas. Interaktyviai sukurta ir atnaujinta svetainė. 5 kalbomis papildyta informacija apie turizmą Krāslavoje. Sukurtas virtualus kelionių gidas ir vienintelis Latgaloje audio gidas. Kuris įdomus tiek vietiniams gyventojams, tiek turistams. Šį audio gidą galima atsisiųsti ir išmanų į telefoną. Jeigu to neturite, siūloma LAT Telekom linija, kurią galima paskambinti ir išklausyti informaciją apie 15 įdomiausių Krāslavos miesto objektų – latvių, rusų ir anglų kalbomis. Projekto vykdytojai džiaugiasi, kad naujausios technologijos padeda pritraukti turistus. Bendradarbiavimas su projekto partneriais ir dalinimasis patirtimi suteikia įkvėpimo ateities projektams. Mēs aicinām turistus atbraukt uz Krāslavu, uz Krāslavas novada. Arī šobrīd Krāslavas novada turismu informācijas tics atrodas jaunajās telpās. Kā jūs redzat šeit no septembra, Krāslavas grāfa pātra pils kompleksā. Un mēs lepojamies ar to, ka Krāslava ir skaistākā pilsēta Daugavas lokos. Šeit ir tiešām ļoti skaisti var atpūsties gan ar ģimeni, gan ar draugiem. Un, tāpēc mēs esam ļoti arī priecīgi un pateicīgi, ka šī projekta ietvaros mēs varējām izveidot jaunus turisma produktus, inovatīvus tiešām, jo mūsdienās jaunākās tehnoloģijas viņas ir svarīgas, un mēs cenšamies iet kopā, tā teikt, līdz ar jauno laiku un jaunajām tehnoloģijām, un tāpēc visi būs laipni gaidīti. Plėtoti turistinę veiklą, įdiegti informacinės technologijas, dalinti savo patirtimis su kitais projekto partneriais – tokie Ilūkstės savivaldybės tikslai, dalyvaujančiame projekte. Įgyvendinant jį vykdytos 4 pagrindinės veiklos, kurios skirtos saugotinų teritorijų ir gamtos vertybių populiarinimui. Įrengti 5 informaciniai stendai. Įsigyti 2 informaciniai terminalai, kurių vienas yra gamtos parko dvietės užliejamos pievos informacijos centre, kitas – Ilūkstės savivaldybės paslaugų centre. Pagrindinis informacinių terminalų įrengimo tikslas – turistams ir svečiams suteikti informaciją apie Ilūkstės apylinkes. Taip pat yra sukurtas virtualus turas, atnaujinta interneto svetainė, kur informacija pateikiama 4 kalbomis ir pritaikyta išmaniesiems įrenginiams. Kā galvenos projekta iegūmus, es varētu minēt pieredzi, kas ir gūta gan pieredzes apmaiņas braucienos, kad mēs devāmies pie citiem projekta partneriem uz Lietuvu, gan arī uz Latviju. Tur es smēlos gan jaunas idejas, gan arī atradu sev noderīgas, manuprāt, idejas, ko varbūt varētu realizēt šeit mūsu novadā. Tad ļoti svarīgs iegūmus bija, protams, šīs te projekta laikā radītās lietas, kas, protams, ir stendi un termināļi, kā arī virtuālā tūra un mājaslapa. Iespējams, ja nebūtu šī projekta, nu, šīs varbūt nebūtu galvenās prioritātes, taču šobrīd tas viss ir izdarīts, un es domāju, ka tas ir ļoti būtisks attīstības solis turisma jomā. Un tad trešais iegūms noteikti ir kooperācija un komunikācija ar citiem projekta partneriem. Šobrīd es esmu iegūsi jaunus draugus un paziņas gan no Lietuvas, gan no Latvijas,
un ļoti ceru, ka arī turpmāk mēs varēsim sadarboties ne tikai varbūt turisma jomā, kas attiecas uz informācijas un komunikācijas tehnoloģijām, bet arī attīstot varbūt citus virzienus turisma jomā. Sparčiai augant informacinėms technologijoms, informacija tampa pasiekiama bet kur ir bet kada. Tad siekiant plėsti Lietuvos-Latvijos turistinį bendradarbiavimą, sėkmingai įgyvendintas projektas informacinės technologijos geresniam pasienio regionų pasiekiamumui.